Šioje dalyje mes kalbame apie verslą, apie benzino verslą. Tai yra antra dalis. Pirmoje dalyje mes kalbėjome apie tai, ką iš viso veikia benzino. Tai jeigu žiūrite video, peržiūrėkite būtinai pirmąją dalį. Nes šitoje dalyje, jeigu nebus matę pirmos dalies, tai jums trūks labai informacijos. Tai kalbant apie verslą, benzino verslas yra visoje Europos Sąjungoje, Jungtinėse valstijose ir Kanadoje, 36 šalyse. Ir numeris vienas, numeris pirmas klausimas, kurį mes turime užduoti, kai vertiname verslą, tai yra, koks yra rinkos potencialas ir koks yra užimtumas. Tai reiškia, ką veikia konkurentai, kaip jiems sekasi ir kokią dalį rinkos jie jau užėmė. Tai viena svarbiausių sričių, kurioje benzino dirba, yra riebių rūgščių balansas, tai yra omega-3. Žmonių kūnuose yra tik trečdalis omega-3 ląstelėse tiek, kiek turėtų būti, ir tą padėtį būtina taisyti. Ir benzino tai daro sėkmingai, tai potencialas yra 99% visos žmonijos. Tai yra milijardai žmonių, tokio dydžio yra potencialas. O užimtumas rinkos, kas šeštas, kas septintas vakarų pasaulio žmogus jau perka omega-3, tačiau negauna dar rezultatų. Jų ląstelėse yra per mažai omega-3, yra trečdalis tik tai. Kitaip tariant, jie išleidžia pinigus, tikisi, kad tai jiem padeda, tačiau ląstelių tyrimai rodo, kad ta pagalba buvo labai maža. Ir galbūt netgi galėtume sakyti simbolinę labiau negu kad iš esmės. Taigi užimtumas rinkos yra tik tai kas šeštas, kas septintas žmogus. Ir tai daroma nepakankamai kokybiškai, ne iki galutinio rezultato. Dėl to situacija susidaro ypatingai palanki verslui. Tai yra verslas, tai yra pagalba žmonėm, išsprendžiant jiems problemą. Ir jums tada atitenka pajamų dalis. Tai šiandien dienos mūsų šios paskaitos dalies tikslas yra suvokti, kaip veikia verslo sistema ir kokią naudą, kokias pajamas jūs galite gauti, ką nuveikti, kokiam skaičiu žmonių padėti. Tai čia pirmoji daly mes kalbėjome apie produktus ir apie misiją, apie kitus benzino produktus. Tai jūs persižiūrėkite pirmą dalį, ten pamatysite, galite įsigilinti kiekvieną iš produktų. Na, o dabar jau kalbam apie tai, kaip mes dirbam. Tai numeris vienas, ką reikia žinoti, pradedant benzino, kad yra du kontraktai. Yra kliento kontraktas, yra partnerio kontraktas. Tai klientas tai yra žmogus, kuris perka iš benzino produktus. Partneris tai yra žmogus, kuris plečia benzino verslą. Dabar klientai turi keletą taip pat galimybių, ne vieną variantą, ne tik tai pirkti, mokėti pinigus ir gauti produktus, bet ir turi galimybę šiek tiek pat pabendradarbiauti. Tai yra parekomenduoti partneriui savo aplinkos žmonės į klientus. Tai jeigu mūsų klientas parekomendavo mums 4 klientus ir mes juos registravome kaip partneriai ir tie 4 klientai perka, tai mūsų klientas minėtasis nustojo mokėti už savo produktą ir gauna jį nemokamai. Kiekvieną mėnesį jam produktas yra siunčiamas, o mūsų klientas moka tik tai transportavimą. Tai, na ir po to yra galimybė net transportavimą nemokėti. Pasidomėkite, kas tai yra benzino appsas, benzino aplikacija. Ir pažymint, kad jūs suvalgėte benzino balanso aliejaus tokį kiekį, koks jums yra nurodytas, kas dieną. Po metų laiko jūs galite nebemokėti už transportavimą. Ir tai galima padaryti dar greičiau. Tai tiek apie klientus. Dabar partneris. Partneris tai yra žmogus, kuris aktyviai dirba ir bendradarbiauja su benzino kompanija. Dabar partneris turi 2 užduotis. Viena užduotis tai yra partnerio padėti klientams suvokti informacijos šitos svarbą ir padėti įsigyti balanso aliejų, testus ir kitus produktus. Ir toliau padėti tam klientui nuolatos tuos produktus gauti ir susitvarkyti savo sveikatą. Tai čia yra pirma dalis, pirma užduotis.
yra dirbti su klientais, dirbti su savo artimiausiais žmonėm, padėti jiems pagerinti savo gyvenimo kokybę. Na ir yra kuo didesnis skaičių asmeninių klientų partneris turi, tuo didesnės dar yra jo pajamos ir nuo kiekvieno to kliento. Na ir turint 100 arba daugiau klientų yra vienkartinė premija, kuri yra labai reikšminga, tačiau net ir 25 klientai jau yra labai geros sąlygos. 25 asmeninius klientus turintis partneris kas mėnesį gauna apie 150 eurų pajamų kiekvieną mėnesį. Tik tai išlaikydamas 25 klientus, net jeigu daugiau papildomų klientų nebeatsiranda. Ir gauna apie 3, nuo 3 iki 5 nemokamų produktų. Žodžiu, bendra vertė pajamų, turint 25 klientus, yra apie 300 eurų į mėnesį. Kas yra labai labai gerai. Tai labai didelė rekomendacija yra tiem partneriam, kurie jau dirba, pakilti, užsibrėžti tikslą pakilti iki 25 na, ir toliau kilti klientų, asmeninių klientų skaičių. Na, o dabar pakalbėsiu apie kitą užduotį. Kita užduotis tai yra padėti ne tik klientam, bet padidinti skaičių žmonių, kurie dirba šitoje srityje. Tai čia yra antra partnerio užduotis. Pirma klientai ir su klientais darbas, antra padidinti dirbančiųjų skaičių. Tai dabar, kad tas užduotis gerai vykdytume, startuodami partneriais, mes visą laiką praktiškai pas mus dabar yra standartas Ultimate Body Kit, taip vadinamas, tai yra visų produktų pavyzdžiai. Tai partneris pat savo jūs išsibando, pasidaro testus, šeimai turi testų ir turi visų produktų bent jau savo pradžiai startų. Ir toliau mūsų sekanti užduotis, pirmoji užduotis tapus partneriu, kaip minėjo, yra klientai, o antroji tai yra didinti dirbančiųjų skaičių. Ir kai mes pasiekėme tokį etapą vadinamą Silver, Silver yra pats svarbiausias šio verslo etapas. Ir galima būtų netgi sakyti vienintelis etapas, kurį mums visiems reikėtų iš tikrųjų žinoti ir perprasti ir suvokti. Jeigu mes suvoksim Silverį, mes suvoksim visą verslą. Toj paaiškinsiu, ką aš turiu omenyje. Silveris yra 4 arba daugiau klientai asmeniniai ir 4, kartais užtenka mažiau negu 4, partneriai. Kai komandoje yra toks pasiektas rezultatas, jūs surinkote 4 klientus, 4 partnerius, tapote Silveriu, visa kita, ką jūs galite veikti, padėti kitam žmogui tapti Silveriu, padėti dar kitam žmogui tapti Silveriu, padėti dar kitam tapti Silveriu, arba tą užduotį aš dar įvardinu dar kitaip, gal dar paprasčiau tai suvokti. Padarykite taip, kad kiekvieną mėnesį jūsų komandoje atsirastų daugiau Silverių negu praeitą mėnesį. Tai jeigu praeitą mėnesį, tarkim, jūs tapote Silveriu, tai šį mėnesį padarykim, kad jūsų komandoje būtų 2 nauji Silveriai. Jeigu šį mėnesį buvo 2 nauji Silveriai, tai kitą mėnesį padarykim, kad būtų 3 nauji Silveriai. Ir taip kiekvieną mėnesį didinkim Silverių naujų skaičių. Jeigu nepavyko, užsibrėžėm 2, tapo 1. Kartuojam, kitą mėnesį vėl siekiam, kad 2 būtų. Pavyko 2, tada padidinam tikslą iki 3. Tai viskas, ką reikia žinoti šitam versle, kad pavyktų. Visa kita, ar jūs žinosit ar ne, vis tiek pavyks, jeigu jūs taip darysit. Tai va tokia mano rekomendacija, supaprastintai suvokti šį verslą. Nes toliau, kas įvyksta? Kai jūsų komandoje 4 žmonės tampa Silveriais, jūs tampate, taip vadinamo, executive. 4 Silveriai, jūs executive'as, jūsų pajamos yra apie 700 eurų. Toliau kiekvieno jūsų Silverio komandoje, kai 4 Silveriai užauga, tai jūsų Silveriai tampa executive'as. Tai tada jūs turite 4 executive'us, jūsų titulas yra vadinamas Deimantu ir jūsų pajamos yra 4000, apie 4000 eurų. Ir
Toliau po kiekvieno executive yra silveriai, po jais yra nauji žmonės, kaip nauji tampa silveriais, silveriai executivais, executivai tampa deimantais, jūs turite nebe keturis executivus, o keturis deimantus, jūs tada tampate krauną. Ir praeitą mėnesį, per praeitus du mėnesius mūsų komandoje yra trys nauji krauniai. Super. 2018 sausis. Tai kuo toliau, tempas tik didės ir kraunų mes turėsime vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Ir su tuo aš noriu jūs ir pasveikinti ir siekiu, kad jūs užsibrieštumėt savo tikslą, kada nors šiame gyvenime tapti krauniu. Čia tiem, kas galvoja šiais metais, reiškia šiais metais, bet bent jau kada nors, o deimantų, tai artimiausių metų. Tiesiog tapkite silveriais, padėkite kitiems žmonėms tapti silveriais ir tai yra viskas, ką reikia daryti. Na, tiek tikriausiai apie verslą ir toliau tuos, kas norite bendradarbiauti ir tuos, ką domina padėti kitiems žmonėms ir domina pajamos, kurias aš ką tik tai rodžiau, ir bendradarbiavimas, mes kviečiame kreiptis į mus ir mes tada kartu dirbsime tol, kol pasieksime. Ačiū labai.